labai linksmai, labai smagiai, ypatingai smagiai atvažiavus repetuoti čia ir matyti, su kokiu entuziazmu dirba vietiniai atlikėjai, kaip uždega, kaip tiesiog įkvepia, smagiai linksmai ruoštis senųjų metų palydėti. Iš žiūrovų tikimės geros nuotaikos, fantazijos ir taip pat tikriausiai atsipalaiduoti ir linksmai palydėti metus. Visų buvau sutiktas labai linksmai ir su visais labai smagu bendrauti, draugauti ir kurti šitą gražų spektaklį. Labai džiaugiuosi, kad visi yra taip smagiai ir kokybiškai pasiruošę, labai daug skirtingų kolektyvų ruošiasi šitai gražiai šventi ir jau yra pasiruošę, mes čia atvažiavę tik tai viską sujungiam. Tai yra didelis gražus darbas padarytas, kurį yra prasminga visiems pamatyti. Nepamenu, kurioje tiksliai scenoje Rokiškyje aš paskutinius jį buvau, mes kažkada rodėm kartu su Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro operos studija spektaklį Eugenijus Oneginas. Tai buvo tikriausiai daugiau negu prieš 10 metų. Taip kad džiaugiuos galėdamas vėl koncertuoti ir dainuoti Rokiškyje. Taip, visus kviečiu, ateikite, bus tikrai labai smagu ir jūs gerai praleisit laiką. Tai va, aš sakiau, kad aš nieko nesiskiriu nuo to asilo, pasižiūrėjęs į veidrodį, supratau, eidamas prie šalį, pamačiau, galvoju, kaip tik man čia yra šitas vaidmuo ir tai nebuvo didelė problema. Aš tai labiausiai tikiuosi šventės, nes toks šventinis laikas, kalėdos, visas tos tarpas iki trijų karalių, aš manau, kad yra tiesiog žmonės, turi atsipalaiduoti, linksmintis, bendrauti. Tai yra, man atrodo, kad svarbiausias dalykas. Aš manau, kad visos pasakos yra, turi būti visiems, tik vaikams, nes viena vertus yra komerciškai, tėveliai veda vaikus tarkim, jeigu tai filmas, į filmus, o pasakos kodėl ne, aš pats skaitydavo pasakas, nu toks jau vaikas būdamas, mano dėtis skaitydavo, yra pasakų, kurios labai, jos ne pasakojos, bet filosofijos daug ko pamoko. Iš principo jos moko. Na, gal nesu visais įspėjom susibendrauti. Aš susibendravau pirmiausia turbūt su Šrieku, su Drakonu, su Fijonu. Taip, va, taip puikiai. Taip, o svarbiausias dalykas, tai turbūt ši čia bus šitoj, būtent pasakoj, kad nereikia žmonių priimti pagal tai, kaip jie atrodo. O tiesiog pagal tai, kas jie yra. Žinau, kad aš asilas, nulietas asilas ir nieks iš manęs to netims. Niekada.